Kuterlevičius kabino kamuolį Laronui Dendi ir šis dabar jau trečiuoju panašiu bandymu kala kamuolį iš viršaus, mažindamas skirtumą iki dviejų, na ir palikdamas Vytauto komandai. Išėjęs toli, Tomas Dimša meto ir Laronas Dendi darbuojasi gynyboje taip pat efektingai. Blokas ir piktas. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.